Sveiki visi, šiandien norėčiau pristatyti savo SAP serverį. Ir bus description'e, viskas bus description'e, jei norėsit mano Skype'o, irgi description'e bus. Sorry dėl kitų nesklandumų, pavyzdžiui, ten garsas mano vaikiškas labai balsas, nežinau, kodėl vaikiškas taip, visada vakare kažkoks keistas balsas mano buvo. Aš va čia su draugu pasisveikink. Sveiki visi. Jo. Nu tai ką, aprodom dabar. Čia va, pacitavus, visi žinote. Jie nuveš mane iki FTB. Čia va šita policija. Nu, darbus tai GPS rasite. Jo, viskas GPS rasite, o šitus tai visus aprodysim. Vežk mane iki FTB. Nu palauk, buoju. Va, čia vairavimo mokykla, čia be testų, biznų daug kur rasite, tik pinigų nežinau, sunkiai gausite. Einu mokytis teisę. Dėl bokso salė, ai čia bokso salė, nežinau, ką čia daryti, pilno pažįsiu, niekada nebus šitą bokso salę. Ai, nu va čia šitą bokso salę, nežinau. Blaba. Telia. Bankas tai va čia va, visuose serveriuose, gal čia yra. Mašinų turgus. Pirmas mašinų turgus čia, va tai va antrąjį mašinų turgų parodysiu. Varau išsininguosiu, žinai ką? Nu neįdomu, dabar aš kalbuoju, man įdomu, ką tu darai. Varau išsininguosiu mokinio mašiną. Debilas. Nu gerai, va čia va antrasis, man prie antrojo turgų labai lagina, sorry. Va antrasis, ai, lag. Namų irgi visur rasite. Tik šiaip įdomus beveik neikite, nes kažkoks bugas būna ir niekas užsibugina, su tuo nieko eini ir viskas buginasi, nieko beveik nematai buvo, mum abiem buvo, atsimeni? Jo. Tai reikėjo keisti niką arba keisti, nu ištrypti visus labiau. Ką čia dar jum aprodyti, gal jau viskas bus. Skalą irgi žinote, čia eventų galite daryti. Čia dragas, jau galim ragint. Ai, dar parodysiu kokių darbą. Su pakvietimu. Policija, medikai, mechanikai, taksistai, radistai, kareiviai, svatai, kontrabandininkai, Kosodos gaujos, Grovės Street gaujos, FTB būrys. Dabar be pakvietimo, be direktorius, RC išvežiotojas, krovinių vežikas, gaisrininkas, kurjeris, šiukšliavežys, kunigas, limuzinininkas, traukinių vairuotojas. Nu gerai, tik tiek šiandien. Aš jau išsiningavau mokinio mašiną. Aprodyt. Nu tai sėkmės. Gerai, viso gero.